Nedatraukiai. Neužtenka? Ne. Turi bėgti. Tai tu paleis tą šlangą, kad bėgti neužkimuš. Į malpas kai ten. Ir atsitūp, kad geriau būtų bėgtų. Į sveikatą. Nereikia tu. Trukam. Aik, tu na, kurva dar užkliuvo, ble. Jo, kurva pusę tonos išlaikščiau, ble. Kurva, eik, tu na, ja. Davai, uždegam pirštinę? Ne, čia aišku, kurva.